Šiandien gaminam patai. Pasižiūrėsim, kaip šitam turgui pagamins dėdė su vištiena. Mūsų virėjas, kepėjas. Deda vištienas. Truputį papjaustytas. Turi pasiruošęs prieskonių. Čia va toks va. Galite apsidairyti, kaip čia mūsų restoranas vakarinis atrodo. Ką čia vakarį kepa? Patai patiekalą su tėčiu. Skanus bus? Nežinau, aš dar jo neveganas. Nu, pažiūrėsim, pagyvensim, pažiūrėsim. Gaila, kad kvapą jums negaliu perduoti, kvepia tikrai labai gardžiai. Smulkintų riešutų įdeda žemės. Čia yra išskirtinis patai. Tai jisai bus įvyniotas į kiaušinį. Įsipilda iš maišo kiaušinį. O tada paleidžia. Taip, labai skaniai viską daro. Viską suverčia ant kiaušinio. Wow. Papa jau pagamintas. Jo pagamintas? Taip, mama. Dar šiek tiek trūksta, ar ne? Dar turi bananų lapą paimti uždėti. Aha. Wow. O dar turi riešutukų tu padėti prie žemės. Žemės riešutuko? Taip. Gerai. Pažiūrėsim, ar taip nutiks. Keptuvę atiduoda iš karto sūnui, o sūnus sėdi ir plauna keptuvę. Taip, gardus maistas turi būti daromas gardžioj ir švarioj keptuviai. Ir visas šitas skanumas ir malonumas kainuoja 6,60 batų.